Sveiki, šį kartą noriu pakalbėti apie atstumo anotacijas. Mes turime tas standartinės funkcijas iš GeoMap'o, bet ne visada jų užtenka, nes vėlgi ten nėra tam tikrų rodiklių, kaip tai uždedama su autodeskinėmis arba AutoCAD komandomis. Tai vėlgi mes jas galime naudoti, jeigu žinome, ką parašyti komandinė eilutė, tai kaip pavyzdys dim align komanda. Tai nurodau nuo kur iki kur ir turiu atitinkamą dimensiją, kaip sakiau, su rodiklėmis ir taip toliau. Vėlgi per properties galime pasižiūrėti, kad tai yra dimension ir vėlgi galime keisti tuos tam tikrus parametrus. Tai mes, jeigu žinome komandas, tai galime jas naudoti, bet jeigu, vėlgi mums nepatogu ar nežinome visų komandų, kas liečia matmenis, matmenų uždėjimą, tai mums patogiau yra naudoti įrankių juostą. Tai dabar kaip tą įrankių juostą įsikelti? Vienas iš būdų, tai yra prie įrankių juostų spausti dešinį pelės klavišą ir pasirinkti Customize. Arba kitas būdas, komandinė eilutė, parašyti 3 raidės CUI ir paspausti Enter. Atsidaro mums toksai Customize User Interface langas, ir kuriame mes jau galime pasikoreguoti, tiksliau nepasikoreguoti, o įsikelti savo įrankių juostą. Tai prasiplečiu toolbars, tai vėlgi, kas tai yra, jeigu nežinote, tai yra tos būtent įrankių juostos, čia kaip matote, jų yra įvairių. Ir dešiniajame lange, dešinėje pusėje mes galime įsikelti, ir turime įsikelti kitą meniu failą, iš kurio ir paimsime dimensijas. Tai spaudžiame pasirinkimą Open. Ir atsidaro toksai langas, kuriame mes matome atitinkamą kelią, kur randasi mūsų meniu failai. Tai jeigu mes standartiškai, tarkim, pasirinkę nematysim šitos vietos, suporto katalogo ir tų visų failų, tai mes file name lange rašome tokius simbolius. Tai yra procento simbolis, APP data, procento simbolis, spaudžiame Enter arba renkamės Open. Tai yra vėlgi vienas iš greitesnių būdų ir mūsų jau nukreipia tokiu keliu, kad NC diskas, users, tada jau jūsų konkretus vartotojas, APP data, roaming, ir toliau kelias kartosis, tai renkatės Autodesk, tada renkatės GeoMap'o pagrindo versiją, tai šiuo atveju aš renkuosi AutoCAD Map 2024, tada jau po vieną katalogą, tai čia nebėra ką rinktis, ir mūsų reikiamas katalogas yra support. Tada iš norimo meniu failo, bet kurį galime pasirinkti, aš pavyzdžiui pasirenku cmapcivil.cux ir spaudžiu Open. Kas toliau, tai mes, vadinasi, nusirodėme savo meniu, prisiskleidžiame toolbarį, žymime Dimension, spaudžiame dešinį pelės klavišą, renkamės Duplicate. Vadinasi, mes padubliuojame atitinkamą įrankių juostą ir tiesiog laikydami kairį pelės klavišą tempiame į mūsų norimą, mūsų įrankių juostas naudojamas GeoMap'e ir spaudžiame OK. Šiek tiek lukterėkime, kol meniu užsikrauna. Tai pas mane užsikrovė kitame lange, aš tiesiog persitempsiu į tą įrankių juostą. Ir vėlgi mes turime daug įvairių komandų, tai vėlgi visos jos susijęs su matmenų uždėjimu. Tai ta pati komanda dim align. Vėlgi nurodau nuo kur iki kur ir uždedamas atitinkamai matmuo. Taip pat matmenims mes galime parinkti iškart kažkokį tai stilių. Tai vėlgi tų matmenų stilių mes galim turėti ne vieną, kaip matot, 4 ir dar daugiau. Kaip tą padaryti, tai yra Dimension Style arba dimensijų stilius, kur mes galime pakoreguoti jau esamas stilius arba susikurti naują ir taip toliau. Tai jeigu modifikuoti, tai mes čia turime įvairių galimybių. Tai
tiek rodiklės pakeisti, tiek teksto dydį, teksto stilių keisti, dar ir visokius parametrus ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat šiam kartui tiek. Sėkmingo naudojimo. Iki.